Nors žiema pamažu traukiasi, bet sveikuoliai dar turi galimybę nerti į ledinę eketę, nes ežerus vis dar kausto daugiau nei 10 cm ledas. Sveikuoliai save laikantys plaukikai turėjo tradiciją varžytis 25 metrų distancijoje. Plaukimai vykdavo Trakuose ant Galvės ežero, bet šiemet dėl karantino masinį renginį senojoje sostinėje pakeitė pavienį šuolį į eketę skirtinguose Lietuvos miestuose. Mano sielų Šis renginys buvo planuotas Trakuose ant Galvės ežero, kaip ir Lietuvos sveikuolių sąjunga organizuoja jau ne pirmus metus, bet dėl karantino jisai buvo atidėtas savaitį vėliau, bet kadangi vis tiek ribojimai nebuvo nutraukti, tai o ledas pradėjo tirpti, pavasaris atėjo, kadangi entuziastų buvo labai daug norinčių įveikti 25 metrų eketę, tai savo miestuose išsikirto 25 metrų ledinės eketės ir plaukė savarankiškai. Šeštadienį keliasdešimt Alytaus sveikuolių prisijungė prie mažiausiai 6 miestuose vykstančių plaukimų. Mažosios Dailidės ežerelyje iškirstoje 25 metrų ilgio ir 5 metrų pločio eketėje varžėsi beveik 30 ruonių. Tarp dalyvių ir tie, kuriems šalto vandens vonios kasdienė rutina, ir tie, kuriems tai pirmas pasinerimas į ledinį vandenį. Jiems norėjosi ne tik nugalėti save, bet ir kuo greičiau pasiekti finišą. Draugas užrašė, norėjau visą žiemą. Visą žiemą norėjau. Ir va taip gavosi, kad ruošiausi. Be jokio pasiruošimo pirmą kartą. Kas buvo sunkiau, ar ryštis, ar plaukti? Perlipti per save. Nežinau, išbandyti norėjau. Ar sunkiau buvo ryštis, ar jau plaukti? Gal ryštis. Daug metų dalyvauju. Emocijų ir antplūdis ir šūkis, nugali pat save, geros nuotaikos pasisėmė, puiku. Nu, kvietė į renginį, tai kaip reikia pasipuošti. O negi vien lašiniais pasipuošęs ateičiai. Kodėl bus sprendėte plaukti? Žmona liepė. Sakė, apsileidėjau metus laiko, nepasimaudė visai. Jauniausia dalyvė Vanesa, kuri į eketę pasinėrė tėtės Vincento įkalbėta. Tiesa, priejusi prie eketės, 10-metė dar abejojo ar šokti į vandenį, bet pasinėrus į 4 laipsnių ežerą greitai įvykė distanciją, nedaug atsilikdama nuo tėčio. Sumavus rezultatus paaiškėjo, kad vyrų tarpė greičiausiai 25 metrus nuplaukė Laimis Banys, moterių tarpė nepralenkima buvo Rimutė Narkūninė. Ir diplomas, prašom, šaunuolė Rimutė.